vietos tikrai nesitikėjau. Pasigerinti tikėjaus, bet antros vietos tikrai nesitikėjau. Pasiruošimas gal, nes visus metus, net, nu, dėl mokslų, dėl paskutinės 12 klasės, ten praleidau daugelį stovyklų, o dabar, kai jau pasibaigė viskas, važiavom į kalnus, tai man atrodo dėl to labiausiai. Kurio rungtį pridėjai daugiausiai vakarinėse varžybose? Gal nugarą pastengiau, man taip patrodo. Nemačiau iš platinės, bet man atrodo nugarą. O kada supratai, kad medalį laimėjo, kad antras? Kai atplaukiau, iškart pradėjau ieškoti savo, o taip žiūriu antras. Tai tablo pamatėjai medalį? Taip, pagaliau kažką laimėjau. Taip, kažkaip stovėjau ten, jau ties kiltą pakilą ir taip buvau, pagaliau visas darbas atsipirko. Taip, vėl motyvacija, taip kažkaip jau kai vietų nebuvo, tai pradėjo demotyvuoti ir dabar vėl tada motyvacija atsirado. Palauk, dabar biški dar... Biški arčiau talismaną ir šitą, va tokį. Pasišimtuok! Gerai, tai.